Tęsime aktualių laidą, vis dar aktualiai yra koronavirusas, vis dar dėja tai yra aktualija, daugam tai pabodusi tema, tačiau žinoti reikia vien tam, kad patys neužsikrėstumėt ir kitų. Neapkrėstumėt, kalbame su Marium Strioga, Nacionalinio vėžio instituto gydytojų onkoimunologų. Sveiki, Mariu. Iš tikrųjų, viena esminių temų kelias, manau, šiandien paliesime, bet ruduo ir vaikai, ir moksleiviai, ir grįžimas į mokyklas, ar ne? Ekspertai vakar buvo susirinkę, tai galite trumpai pasakyti, tarkim, skiepai, testai, kaukės, kaip visa tai bus vaikams privaloma, neprivaloma, sąlyga galbūt grįžti į mokyklas, ar ne? Sprendimai dar nėra galutiniai, bet jau daugmaž yra sudarytas, sakykime, karkasas to, ką ruošiamasi patvirtinti, didelių pakitimų nebus, tai kalbant apie testavimąsi ir vakcinaciją, tai jie privalomi dalykai tam, kad galėtų vaikai grįžti į mokyklą, tai nebus sąlyga grįžimui į kontaktinį mokymąsi. Tai bus, na, savanoriškas apsisprendimas vyresnių vaikų kartu su tėvais, jaunesnių vaikučių, tai tik tėvai tą sprendimą priims, tai privalomumo ar reikalavimo to nebus. Dėl kaukių yra svarstymai, buvo toks pasiūlymas yra, kad standartizuoti, nes daug vaikų mėgsta tas medžiaginės kaukės dėvėti, arba ypač jeigu keli šeimoje vaikai, tėvai neišgali, sakykime, ir medicininių kaukių, aprūpinti greta su viso mokymo priemonėm, kurių reikia ir išlaidos nemenkos. Tai yra siūlomos tokios galimybės, kad galbūt mokyklose būtų galima, kad mokyklos įsigytų kaukės ir vaikam, tarkime, kasdieną duotų po naują kaukę, kurią jie po pamokų išmestų tam skirtose šiukšlių dėžėse prie mokyklos, ne bet kur ten, sakykime, išeinant iš mokyklos. Tai tokių svarstymų yra, bet kam, kokio amžiaus vaikams, kokiu būdu, ar tai bus vis tik tiek kompensuojama, ar tai bus perkama pačių tėvų, tai dėl šito dar bus apsispręsta, bet tas irgi svarstoma. Ir svarstomas visos rekomendacijos, kaip užtikrinti tą užkrato sumažinti, užkrato galima plitimą patalpose, tai bus parengtos rekomendacijos ir skirtos tam priemonės, kaip vėdinimas, paviršių dezinfekcija, na ir siūlymą ten dėl specialių, sakykime, aparatų, kaip matuojant CO2 koncentracijos lygį, kas leistų galvot, kad jau yra daug iškvėpto pakankamai oro ir gali būti viruso didesnė koncentracija, galbūt filtrų įsigijimai. Šie dalykai dar yra svarstomi, bet dėl testavimo ir dėl vakcinavimo, tai aišku, kad tai bus savanoriškas vaikų vyresniųjų ar jaunesnių vaikų tėvų apsisprendimas. Tai kitaip tariant, kad būtų aiškiau, jeigu pradės plisti židiniai, jeigu vėl atvejų skaičius aukso, dabar jis vėl pradėjo aukti, apie tai šiek tiek vėliau pakalbėsime, vis tiek vaikai eis į mokyklas, ar yra kažkokia riba, kažkoks turbūt vietų skaičius ligoninėse, į tai matyt reikėtų remtis ar ne, daktare, kai jau irgi bus pasakyta stop ir vaikai vėl nebeis į mokyklas, kaip jau antras ruduo ir žiema šiuo atveju pirmas ruduo ir žiema, bet žiema pavasaris gali būti antras, o šiuo atveju ir trečias. Taip ar ne? Taip, tie, kad vakar irgi buvo galvota, tai svarstama, kad jeigu bus kažkur protrūkiai, tai karantinai greičiausiai bus priimtas sprendimas lokalas. Ta prasme, kad jeigu yra protrūkiai Vilniuje, tai jokių būdų nebus įvedinėjimas, tarkim, karantinas Skuode, Klaipėdoje ar Panevėžyje ir ten neįjungdymo procesas, nei kitos veiklos vis tiek nebus ribojamas, tiek, kad bus įvesti ribojimai Vilniuje, na ir, sakykim, galbūt patekimas iš Vilniaus. Va tokių, tai bus pagal esamą situaciją įvedami karantinai turėtų būti regioniniai, pagal ten esamą situaciją. Toliau dėl kitų sprendimų, na tai viskas bus atsižvelgiama į situaciją, nebus tokio visuotiniškumo, sakykime šitaip, kad jeigu kažkuriam regione yra blogai, kad tas lockdownas, uždarimas, jis nebus visa apima. Supratau, o pats tas dabar skaičiaus augimas atveju, ar ne, mes matome tendenciją, jinai pamažu auga, jums tai kelia kažkokį nerimą, ar jūs, tarkim, rekomenduotumėt valdžiai jau dabar imtis kažkokių priemonių, ar dar palaukti, ar galbūt kažkokį kitą rodiklį imti už atskaitos tašką tą patį vietų ligoninėse skaičių, kaip jūs vertinate tai, kad vėl kasdieną žiniasklaida jau praneša, kad atvejų skaičius auga. Tai jūs gazdina ar ne?
Na, tai nemaloniai nuteikia, bet vis tik turbūt dabar, kuo toliau, tuo labiau mes turėsime orientuotis ne į patį nustatytų atvejų skaičių, bet į tai, kiek yra simptominių atvejų ir ypač tų, kurie reikalauja gydymo stacionare, intensyvios terapijos skyriuje, na ir savame, aišku, jeigu pradėtų didėti nuo atvejų diagnozuojamų skaičiaus ir mirtingumo procentas. Pats atvejų nustatymas, ypač besimptomių atvejų, jisai neturėtų inicijuoti, na, sakykime, plataus masto suvaržymų ir apribojimų. Vis tik dabar, kadangi nemaža dalis populiacijos jau yra imunizuota, tai vienas pagrindinių kriterijų turėtų būti tie, sakykime, sunkesnieji atvejai, kurie jau duoda apkrovimą sveikatos apsaugos sistemai, kaip pasakiau, hospitalizacija, gydymas, intensyvios terapijos skyrius, na ir savame, aišku, jeigu mirtingumas didėtų. Kai kurios šalis iš tikrųjų imasi papildomų priemonių, ar ne? Prancūzai, tarkim, siūlo visą medicinos personalą, slaugytojus taip pat privalomai skiepytis, kitaip tariant, jeigu to nebus, tai žmonės tiesiog negalės dirbti tų darbų. Latvijai svarsto apie panašias priemonės darbdaviam teisę, sakykim taip, na, reiškia, neleisti dirbti, švelniai tariant, tiem, kurie nepaskiepyti. Vokietijos šeimos gydytojų asociacijos prezidentas sako, kad laisvės reikia gražinti tik tiems, kurie yra pilnai paskiepyti, visiems kitiems ne, kitaip tariant, yra toks irgi netiesioginis raginimas skiepytis. Kaip jūs matote šitos klausimus ir apskritai, kaip matote dar rezervų, kaip paraginti, paskatinti žmonės skiepytis? Na, nesinorėtų imtis kraštutinių priemonių, bet kokiu atveju. Bet tam tikrose grupėse, sakykime, specialybėse, tai tas privalomumas, jisai mano galva yra pagrįstas. Ypač jeigu mes kalbame, sakykime, apie medikų bendruomenę, nes tai jau tiesiog būtų neetiška, jeigu užkrato platinimo šaltinių net ir vienam žmogui, net ir vieną vienintelį ligoninę dėl kitų patekusių žmogų, jeigu užkrėstų medikas, tai jau yra paprasčiausiai neetiškas dalykas. Tai dėl mediko, aš manau, neturėtų kilti abejonių ir tarkim, tų privalomųjų skiepų, jų yra daugiau taip. Čia dabar grindžiama tuo, kad tai yra naujų technologijų vakcinos, dėl kurių ten, sakykime, jos yra pirmosios pradėtos taikyti masiniai žmonių vakcinacijai, bet, na, medikai mes turime ištižuoti, kad mes esame toje grandyje, kur mes turime žmonės nesusargdinti potencialiai, net ir su maža rizika, bet juos gydyti ir apsaugoti sveikatą. Tai šiuo atveju medikų privalomas vakcinavimas, mano galvoje, jisai būtų pagrįstas dalykas, ten va ir prancūzijai, sakykime, kaip minėjau, ta problema iškyla, nes dalis medikų nenori vakcinuotis, na, bet su tais, sakykime, labiau patikrintais skiepais, sakykime, Prancūzijoje vakcinavimasis nuo hepatito B viruso, jis yra privalomas. Lietuvoje gydytojai, medikai nebūtinai turi turėti vakcinas, jiems yra rekomenduojama, Prancūzijoje, tarkim, į ligonines, na, čia būtų galima rekomenduoti, kad taip, tai senai sukurta vakcina, žinoma technologija, bet šios vakcinos rimtų, kažkokių mes tikrai neturim signalų, kad jos turėtų žalingų poveikių ilgalaikių ir medikai tą turėtų suvokti ir prisimti šitą dalyką. Kad tai, kad tam tikrom profesijom yra privalomi skiepai, čia nėra nieko naujo, tarkim, veterinarijos gydytojai, ten tam tikri, sakykime, man atrodo, kur ar medžiotojai, girininkai, jie ten daug, yra profesijų, tarkim, kurie nuo pasiutligės privalomai turi skiepytis. Tai dalis tų privalomųjų skiepų yra, aš manau, kad ypač plintant virusui ir viską, kad tai nebūtų ligoninėje, dar vienu šaltiniu ir nuo to personalo, kuris turėtų padėti, čia būtų logiškas sprendimas ir jisai medikų bendruomenė tą turėtų priimti, suvokti ir, mano galva, tam nesipriešinti. Ir visai trumpai, daktarė, 10 sekundžių, o ką daryti su tais, kurie su to nesutiks? Na, čia jau ne ekspertų klausimas, čia jau šitas konsensas ir čia jau valstybių politika, čia jau politinis sprendimas, ar keičiant įstatymus, ar ką priimti, nu, ką daryti kalėjimą, nesodinsi, koks ten atleidimas iš darbo, ar galėtų būti, ar apribojimas. Čia yra sunku pasakyti. Ekspertas, ko yra iš jo pozicija, jo klausimą, ar tai yra pagrįsta, ar tai būtų reikalinga. Ne, įvairios ekspertų bus nuomonės. Visi sakys, vieni sakys galbūt taip, kiti ne, nes ekspertų taryboje dalyvauja ir psichologai, ir teisininkai, įvairių specialybių atstovai. Ir tada jų bendrų sutarimų priimas tas konsensusas. Bet jeigu būtų nutarta, kad tai tas turi būti, kad, tarkime, medikai skiepijami
privalomai, tada atitinkamai turėtų būti ir pasakyta, kas nutinka tiems medikams, kurie to atsisako. Ir tarkime, jeigu bus veterinarijos gydytojas, jau kuris dirba, jeigu jis atsisakytų skiepytis nuo pasiutligės, na, kas būtų, jam nebūtų turbūt licencija išduodama. Tas pats. Taip, tam tikrų profesijų atstovai tiesiog matyt, laikinai, nelaikinai, čia kitas klausimas, negalėtų dirbti savo darbų, bet vėlgi tai yra ir žmogaus teisės, ir įstatymai, ir visi kiti dalykai. Aš dėkingas Mariui Striogai, Nacionalinio vėžio instituto gydytojui onkoimunologui. Tai buvo viskas šiandien laidoje, ją galite matyti portale lrytas.lt dalimis arba visa taip pat portalo Facebook'e. Likite su Lietuvos ryto televizija, iki kitų susitikimų.